Gerą sekmadienio popietę visiems krepšinio gerbėjams. Sporto TV pradeda transliaciją iš Kėdainių. Čia Baltijos krepšinio lygos rungtynės ir apšilimas prieš jas. Ventspils komanda iš Latvijos ir Kėdainių Nevėžis. Na, daug pristatinėti Ventspilio komandos nereikia. Visų pirma, tai yra Baltijos krepšinio lygos čempionė ir šitą titulą iškovojo praėjusį sezoną finale įveikusi Prienų komanda. Na, o Kėdainių Nevėžis savo ruoštų šiandieną, aišku, norės revanšuotis Ventspilio komandai už pralaimėjimą patirtą šiame sezone Latvijoje. Ir tai buvo vienintelis, tarp kitko, Kėdainių Nevėžio komandos pralaimėjimas šį sezoną. Jis to pačiu buvo ir gana skandalingas. Po tų rungtynių daug kalbėjo apie teisėjų darbą Kėdainių klubo atstovai ir netgi už tai buvo nubausti Baltijos krepšinio lygos vadovybės už kritiką rungtynių arbitrams. Vienaip ar kitaip šiandieną Kėdainių Nevėžis turi galimybę įrodyti, kad yra stipresni už Ventspilio komandą ir kad visi tie negerumai, kurie buvo Latvijoje, jau pamiršti ir šiandieną, aišku, revanšo Nevėžis sieks. Na, ieškant daugiau Kėdainių komandos motivacijų, jų tikrai galima surasti. Pirmiausiai, Kėdainių komanda yra aiškioje duobėje ir nereikia slėpti, Kėdainių komanda pralaimėjo paskutinėsias keturias Lietuvos krepšinio lygos rungtynes. Paskutinėsias ketverias rungtynes pralaimėjo Alytaus Dzūkijos, Tony Pet, Neptūno, Lietuvos ryto komandoms nemažai tų rungtynių. Iš tų keturių trejos buvo pralaimėtos štai šioje arenoje savo žiūrovų akivaizdoje. Na ir Kėdainių komanda paskutinėse rungtynėse Baltijos krepšinio lygoje šiek tiek pasigerino savo nuotaiką įveikdami Barsi komandą iš Kazakstano, tačiau aišku, Barsi tikrai nėra tas varžovas, kurį įveikęs galėtum stipriai didžiuotis. Kėdainių komanda taip pat šiandieną, aišku, norės išsaugoti ir pirmoje vietą Baltijos krepšinio lygos B grupėje, nes šių rungtynių nugalėtojas taps vienvaldžiu grupės lyderiu ir to pačiu pasigerint savo padėtį jau besibaigiant reguliariajam sezonui. Dėl to, kad Kėdainių Nevėžio komandai liko tik trejos rungtynės reguliariajame sezone ir ta vieta, kurią užims Kėdainių Nevėžis grupėje, tas pergalių skaičius, kurį pasieks Nevėžis, taip pat yra reikšmingas dėl to, kad paskui bus 16 geriausių komandų kitame etape ir visos trys grupės A, B ir C ir deleguos 5 geriausias komandas, tai iš viso 15 komandų ir 6 geriausia visų trijų grupių komanda taip pat prisijungs prie to 16-uko. Taigi Kėdainių komandai svarbu besibaigiant tam reguliariajam sezonui rinktis tokius taškus. Na ir aišku, tų motyvacijų šiandieną nestokoja aikštelės šeimininkai, kurių starto penketas jau yra pasiruošęs pradėti rungtynės. Seimas Buterlevičius, Arvidas Šikšnius, Gintaras Leonavičius, Aurimas Adomaitis ir Valdas Dapkus. Toks yra aikštelės šeimininkų penketukas. Prieš juos jau rikiuojasi ir Ventspilio komandos penketas. 11-asis numeris Artiomas Butjankovs, kartu su juo 30-asis Arnolds Zakis, 5-asis Lorenzo Williamsas, 9-asis Martinas Lakša ir penketuke taip pat 10-asis numeris ilgametis Latvijos rinktinės snaiperis Sandis Valderis. Nereikia pasakoti, kad Ventspilio komanda yra pajėgi. Visų pirma, Ventspilis šį sezoną pralaimėjo tik tai vieną kartą Baltijos krepšinio lygoje. Ventspilis yra komanda, kuri čia Kėdainiuose, tarp kitko, šį sezoną jau rungtyniavo ir iki sezoninėme turnyre, Baltijos krepšinio lygos taurės turnyre, žaidė neblogai. Nepateko į finalą, tačiau kovoja dėl bronzos. Čia užtikrintai įveikė Prienų Tony Bet komanda ir iškovojo trečiąją vietą. Nevėžis tame turnyre, kaip jūs turbūt atsimenate, liko iškovojo pirmąją vietą. Čia klysta aikštelės šeimininkai, kurių penkete nėra įprastinio įžaidėjo, tai yra Tyrono Brazeltono. Ir naujienos jūs ko gero pasiekė, kad amerikietis su komanda atsisveikino. Tyronas Brazeltonas prisijungė prie Vilmanto Tylio kažkuria prasme ir taip pat paliko šitą kolektyvą. Kaip patys Nevėžio komandos atstovai kalbėjo, Tyronas Brazeltonas tiesiog nebetiko komandai taip, kaip tikėtasi buvo prieš sezoną, no pačiam Tyronui čia irgi vietos aikštelėje atsirasdavo vis rečiau. Aurimas Adomaitis pataiko, baudos aikštelėje pats susikūrė progą metimui. Galime prisiminti Brazeltono paskutinėsias rungtynės su Vilniaus Lietuvos ryto komanda, kuriuose amerikietis tiesiog pakilęs, tarp kitko, jau nuo atsarginių suolo, net ne starto penkete pradėjęs rungtynės, mėtė iš kur, kada tik tai norėjo ir iš kur norėjo, ir žodžiu, naudos komandai tai netnešė, o galiausiai kada pradėjo nepataikyti Tyronas Brazeltonas, tada ėmė ir nervintis ir atakoti iš jų desperatiškų, beviltiškų situacijų. Žodžiu, buvo akivaizdu, kad su šiuo žmogumi kažkas yra nebegerai. Nors iš tikrųjų sezono pradžioje ir pirmosiuose rungtynėse tiek Baltijos, tiek Lietuvos krepšinio lygose Brazeltonas buvo labai reikšmingas
komandos lyderis. Tikras komandos lyderis. Jis rinko po 15 taškų Baltijos krepšinio lygoje, Lietuvos krepšinio lygoje. Jo vidurkis buvo dar aukštesnis po 18 taškų. Ir abiejose lygose jis buvo vienas naudingiausių krepšininkų. Net ne komandoje, o visose pirmenybėse. Štai čia. Du taškai su pražanga Valdas Dapkus. Tos prie baudų metimo linijos. Irgi praktiškai iš to paties taško. Kaip ir Aurimas Adomaitis prieš tai pataiko Dapkus, tiesa, dabar dar ir Artiomui Butjankovui įrašyta pražanga. Valdas Dapkus gali padidinti skirtumą iki 3 taškų. Na ir teko bendrauti prieš šias rungtynės su Nevėžio atstovais, kalbėtis apie Tyrono Brazeltono spragą, kurią vis dėlto reikės kažkaip tai užpildyti. Ir panašu, kad Nevėžis yra nusiteikęs Simą Buterlevičių artimiausioje ateityje statyti į žaidėjo poziciją, kaip ir dabar. Būtent Buterlevičius vadovauja komandos puolimui. Gali būti, kad komanda jau artimiausiu metu sustiprins vienas metikas. Labai tikėtina, kad Nevėžis pasipildys krepšininku. Tačiau ar tai bus įžaidėjas? Vargu. Nevėžis gali būti, kad šį sezoną netgi baigs su vienu tikru įžaidėju, tai yra Vidas Ginevičius. Na ir to pačiu Simui Buterlevičiui. Daug teks žaisti pirmuoju, taip vadinamu, pirmuoju numeriu. Gal netaiklus Ranvaldo Zakio metimas, labai ieškoja pražangos Latvijų vidurio polėjas. Tačiau nuo Kėdainiškių kamuolys palieka aikštelės ribas. Sandis Valteris grąžina kamuolį į aikštelę. Lorenzo Williamsas. Butjankovas. Vėl Zakis po krepšiu ir vėl jis ten aktyvus ir vėl daug judesių, tačiau iš jų naudos mažai. Ventspils klubui Aurimas Adomaitis apsigina ten be pražangos. Dar vienas Ronaldo Zakio pralaimėjimas, nors linguoja Latvijos galva žiūrėdamas į rungtynių arbitrą, tačiau šita ironija jam nepadės. Daug lingavo ir Kėdainių krepšininkai tomis galvomis pirmoje tarpusavio akistatoje Latvijoje. Tiesa, ten iš tikrųjų buvo tokių labai įdomių situacijų. Jeigu prisiminsime tas rungtynes, labai keistų techninių pražangų Nevėžio komandai. Pavyzdžiui, Gintaras Leonavičius burba savo kažką tai po nosimi, visiškai nenukreipdamas tų žodžių rungtynių arbitrui. O arbitras pribėga ir šnai techninė pražanga skiria Gintarui Leonavičiui. Vėliau irgi Nevėžio komandos trenerio asistentas, tačiau tose pačiose rungtynėse kilstelėjo ranką prie atsarginių žaidėjų suolelio, reaguodamas į kažkokį tai rungtynių arbitro sprendimą. Ir už tai visas suolas buvo nubaustas techninė pražanga. Apie tai po tų rungtynių daug kalbėjo ir Karolis Kalvaitis, Nevėžio klubo direktorius. Bet kritikuoti rungtynių darbo klubo vadovai ir atstovai nelabai gali, todėl susilaukė greitų sankcijų iš Baltijos krepšinio lygos. Nevėžis, o čia Aurimas Adomaitis prie baudų metimo linijos. Ir jau trečiasis jo taškas. Aurimas Adomaitis labai sėkmingas iš tikrųjų jo atėjimas į šią komandą. Nedaug kas turbūt tikėjosi, kad sezono viduryje į komandą atvykęs Aurimas Adomaitis taps starto penketo narių. Dabar yra būtent taip. Arvydas Šikšnius ant atsarginių žaidėjų suolo. Bent jau šiose rungtynėse. Atsiprašau, Arvydas Šikšnius aikštelėje. Darius Šilinskis ant atsarginių žaidėjų suolo. Ir tas toks gana aukštas Nevėžio komandos penketas. Čia Lorenzo Williamsas. Du jo taškai ten individualiomis pastangomis išmaudžius Nevėžio gynybą. Gintaras Leonavičius, Adomaičio užtvara. Dapkus iš 3 taškų zonos, netaiklus jo metimas, kamuolys atšoka toli, Sandis Valteris pirmas prie jo, Valteris vienas pats ir stabdo Latvijos savo komandos puolimą, Williamsas. Na, kalbant apie Nevėžio ūgį aikštelėje, vien Simas Buterlevičius kaip žaidėjas dabar yra iš tikrųjų aukštas vyras, 1,93 m, toks jo ūgis. Galų gale Arvydas Šikšnius, Aurimas Adomaitis ir Valdas Dapkus vienu metu taip pat yra aikštelėje. Na ir jėgos po krepšių, taip pat kovose dėl atšokusių kamuolių Nevėžiui dabar stikti neturėtų. Šikšnius iš 3 taškų zonos. Ir taiklus Arvydas Šikšnius metimas padidina pranašumą iki 6. Arvydas Šikšnius, Nevėžis šiame kelinyje dar neprasižengė nei vieno karto, kai varžovai taisyklės pažeidė jau 4 kartus. Visai neblogas gynybos pasiekimas, turint galvoje, kad Ventspils pelnė tik tai 4 taškus. Ir vėl Zakis ten po krepšiu ir vėl jis žaidžia nesėkmingai. Dabar jau pyksta pats ant savęs. Zakis, emocijų jam netrūksta, tačiau tikslumo labai. Aurimas Adomaitis po krepšiu, perdavimas, kurį atlieka Gintaras Leonavičius. 2 taškai krepšyje, 8 skiria komandas ir Robertas Štelmacheris, Ventspils komandos vyriausiasis treneris, prašo minutės pertraukėlės. Top
Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinios ir galius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinios ir galius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Baigėsi Štelmacherio paprašyta minutės per tarukėlę. Negalima net ir abejoti, kad Robertas neturėtų būti patenkintas savo auklėtiniu iš Latvijos žaidimu. Kol kas tik tai 4 taškai per daugiau nei 4 žaidimo minutės pirmajame kelinyje. Praleista 12 ir Nevėžis dominuoja. Rungtynių startė Sandis Valteris vadovauja savo komandos puolimui. Po minutės per tarukėlės Latvijų gretose pokyčių nėra. Nevėžis taip pat rungtyniauja tuo pačiu penketu. Taigi be keitimų, kol kas žaidžia abi komandos. Čia ties klaidos riba žaidžia Valteris ir galiausiai Aurimas Adomaitis kamuolį perima, bet iš karto klysta atlikdamas perdavimą. Sandis Valteris lieka laisvas. Labai geras snaiperis yra Valteris, tačiau pramesti ir jis moka. Ir dabar netgi tokios labai neblogos progos neišnaudojo Ventspils. Leonavičius ir ramina savo komandos puolimą Simas Buterlevičius. Buterlevičius, jo perdavimas Adomaičiui kažkaip tai praslysta, kamuolys ten keliems krepšininkams tarp kojų ir galiausiai lieka neblogoje situacijoje Gintaras Leonavičius. Prieš tai dar ir suklaidinės Lorenzo Williamsą, tačiau pataikyti ir jam nepavyksta. Žodžiu, tokia mini satisfakcija su Sandžiu Valteriu. Abu krepšininkai turėjo geras progas, abu prametė ir Ventspils dabar neturėtų per daug dėl to graužtis, kad prieš tai nepavyko sumažinti atsilikimo, nes irgi nepasiseka kėdainiškiams. Valteris. Daug laiko jis su kamuoliu. Iš toli atakuoja ir tiksliai tai daro Martinas Lakša. Pirmasis Latvijos tritaškis šiandieną. Na, žinoma, Latvijos krepšinio mokykla puikiai moka paruošti krepšininkus atakuoti iš trijų taškų zonos ir Latvija visada pasižymėjo tolimais metimais. Štai čia Gintaras Leonavičius klysta. O štai čia keitimas, kuris turėtų džiuginti komandos gerbėjus Kėdainiuose. Povilas Butkevičius keičia Aurimą Adomaitį, žmogus, iš kurio daug tikėtasi prieš šį sezoną, tačiau žmogus, kuris nemažą dalį to sezono praleido dėl reabilitacinio proceso po operacijas, o pastaruoju metu sunkiai Povilui Butkevičiui sekasi atgauti tą sportinę formą ir sugrįžti į tą sportinį lygį, kuriame Povilas buvo, kad ir praėjusiais metais. Nėra paprasta, aišku, taip lengvai sugrįžti į aukštą sportinę formą. Dabar Valdas Dabkus kaip išmuša kamuolį iš rankų Artimui Butjenkovui, palikdamas tik tai 2 sekundės Ventspils komandos atakai. Valdas Dabkus ten netgi šiek tiek rizikavo kepštelti per rankas, tačiau puikiai žaidžia patyręs Nevėžio komandos puolėjas. Jurgis Laurinavičius, vienas šių rungtynių arbitrų, pasitarė su sekretoriatu, kiekgi laiko turbūt turėtų likti štai šitai Ventspils atakai, tačiau kol kas tos pačios 2 sekundės dega. Su Jurgiu Laurinavičiumi šioms rungtynėms taip pat teisėjauja Martynas Gudas ir Rytis Sabas. Meta iš toli ir gerą progą iš tikrųjų čia turėjo Davis Lėjas Meiris, neseniai pasirodęs aikštelėje, tačiau ir jo metimas skrėjo pro šalį. Ko gero tai buvo maksimalu, ką galėjo išpešti Ventspils per tas 2 sekundės. Tačiau gera proga nepasinaudojo Latvijai, o Nevėžis ir dar kartą klysta. Sustojo Kėdainių komanda puolime. Ir po tos Roberto Štelmacherio minutės per tarukėlės 3-0. Laimi Ventspils. Zakis arti krepšio prieš Butkevičių ir Pavelas Butkevičius ten jau užleido poziciją po krepšiu.
Latvijai, kuris tiesiog nebegalėjo, jau iš tokios pozicijos nebegalėjo pramesti pirmieji. Ketvirtasis Ronaldo Zakio taškas. Ir mažėja skirtumas iki trijų. Nevėžis per paskutinės dvi minutės nepelnė nė taško. Netgi per paskutinėsias trys jau beveik nepasižymėjo aikštelės šeimininkai. Ir dar vienas netaiklus metimas. Prieš tai dvi klaidos, dabar prameta Gintaras Leonavičius. Ir tas taškų badas tęsiasi. Kėdainių komandos gera pradžia. Dabar jau virto prasta pirmojo kelinio pabaiga, arba bent jau tęsiniu. Ir dar du taškai. Ronaldas Zakis pelno savo šeštąjį tašką ir mažina skirtumą iki minimumo. Vidas Ginevičius netrukus pasirodės aikštelėje. Leonavičius. Dapkus. Buterlevičius po Dapkus užtvaros verdžiasi arčiau krepšio ir pražanga Arkimui Butjankovui. Tai yra antrasis taisyklių pažeidimas jam ir du baudos metimus. Mes Simas Buterlevičius. Žmogus, nuo kurio nemažai priklausys Nevėžio komandos sėkmė. Žinoma, jis svarbus buvo ir iki šių rungtynių. Dar ir prieš sezoną buvo planuota, kad Simas Buterlevičius bus vienas komandos lyderių. Tačiau dabar Simo Buterlevičiaus pečius užgriūna dar didesnė atsakomybė, nes nuo jo dar labiau priklausys Nevėžio komandos puolimas. Jis bent jau pagal dabartinės prognozes turėtų būti Nevėžio komandos pagrindinių atakų dirigentų. Na, o čia Ventspils komandos penkite pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodė ir Harvėjus Grantas, vienas iš komandos legionierių. Harvėjus Grantas šį sezoną rungtyniauja mažai Baltijos krepšinio lygoje tik tai po 5 minutės ir renka vos po vieną tašką. Tiesa, Harvėjus Grantas žaidė vos dviejose rungtynėse ir šiandieną jam yra šansas pasigerinti tos statistinius rodiklius. Na, o čia Lorenzo Williamsas mažai reiškiasi jis pirmajame kelinyje, o dabar nepaisant Butkevičios pražangos pelno dar ir du taškus, lygindamas šių rungtynių rezultatą. Lorenzo Williamsas, ketvirtasis jo taškas ir galimybė pelnyti penktąjį, bei pirmą kartą išvesti Ventspils į priekį. Tiesa, nepataiko Williamsas baudos metimo, neatkovojo kamulio ir Grantas ir Nevėžio komanda. Vėl polime Gintaras Leonavičius. Greitai stengiasi rungtyniauti jis, pyksta pats ant savęs. Latvijai stengiasi atsakyti greitai, laisvas lieka ir staigiai krepšį atakuoja Lakšą. Jo metimas netaiklus. Dar vienos geros progos neišnaudoja Ventspils komanda. Tačiau Nevėžis per paskutinėsias 4 minutės pelnė tik tai vieną tašką. Ir sustoja Kėdainiškiai, dabar jau leido visiškai pasivyti Ventspils ekipai aikštelės šeimininkus, Butkevičius Ginevičiu ir čia pražanga, siunčianti prie baudų metimo linijos Vida Ginevičiu. Krepšininką, kurį komandos draugai ir artimiausi bičiuliai vadina tiesiog Seniu. Tokia jo pravardė jau daugelį metų. Ir Vidas Ginevičius tiek pagal savo išmintį, tiek pagal savo krepšinio intelektą ir žinoma galų galia jau pagal amžių. Tokios pravardės yra nusipelnęs. Vidas Ginevičius per savo karjerą matė daug visko. Toks, kaip sakoma, vienas iš nedaugelio krepšininkų, nesuskaičiuotume tokių labai jau daug, rungtyniavusių ir Kauno Žalgiryje, ir Vilniaus Lietuvos ryte. Nemažai metų rungtyniavo Eurolygoje, taip pat Lietuvos rinktinėje. Na, šiandien jis yra Kėdainių Nevėžio narys. Ir Vidas Ginevičius pelno du taškus baudos metimais. Lėjas Mėjeris. Granto užtvara, tokia netvirta užtvara, bet Lėjas Mėjeris viskas tengiasi įveikti vienas pats. Ir nėra taip paprasta tiesiog prasibrauti link Nevėžio komandos krepšio ir pelnyti taškų. Daug sulaukia ten gynybinių užtvarų Lėjas Mėjeris ir metimas jau buvo toks daugiau mažiau avantiūriškas. Čia 10 sekundžių Nevėžio atakai. Dapkus. Ginevičius. Valdui Dapkui atiduotas kamuolys ir štai taip. Žaidžia Vidas Ginevičius ir Valdas Dapkus. Vienas staigus perdavimas, o Valdas Dapkus staigiai sukasi į dešinę. Ir nieko nelaukęs atakuoja krepšį, taip priversdamas prasižengti Lėjas Mėjerį. Pirmoji pražanga jam. Latvijai per šitą pirmąjį kelinį tų pražangų prisirinko visai neblogai. Tai buvo jau 7-oji komandinė Ventspils pražanga.
Po dvi pražangas turi Lorenzo Williamsas ir Artiomas Butinkovas, po vieną Lėjas Mejeris, Lakša ir Zakis. Tuo tarpu Nevežius prasižengė tik tai vieną kartą. Povilas Butkevičius tada pažeidė taisyklės baudos aikštelėje. Valdas Dapkus pataiko antrąjį baudos metimą. Na ir per tas paskutinėsias 4-5 šio kelnio minutės Nevežius taškus renka tik tai baudos metimais. Ir tų taškų tikrai nedaug pelnė antroje, pirmojo kelnio dalyje Kėdainiškiai. Vos 4. Tačiau dabar pataikius vieną baudos metimą iš dviejų Valdui Dapkui, 3 taškų persvara įgyja aikštelės šeimininkai, prasideda paskutinė pirmojo kelnio minutė. Arvidas Šikšnius išmuša kamuolį ir palieka tik tai 4 sekundės Ventspils atakai. Ventspils likus tiek nedaug laiko, ko gero neimprovizuos ir galima tikėtis tolimo metimo. Lorenzo Williamsas dabar metas staigiai. Ir jo prišoka Vidas Ginevičius, galbūt reikėjo aukščiau iškelti ranką, tačiau ir to neužteko, kad nepataikytų Lorenzo Williamsas. Arvidas Šikšnius, Povilui Butkevičiui atiduotas kamuolys ir šiuo metimas labai jau netaiklus. Povilas Butkevičius labai daug noro, tačiau mažai naudos ir tenka grįžti į gynybą Kėdainiškiams. Viena paskutinių iš šio kelnio atakų. Williamsas. Gražulis. Ir štai taip, Gražulis atsitrenkęs į Valdą Dapką, atiduoda kamuolį Grantui, na, o prieš jį dar kartą taisyklės pažeidžia Povilas Butkevičius. Nepavyksta susidoroti su savo užduotimis Povilui Butkevičiui. Galima tik tai įsivaizduoti, kad Povilą Butkevičių turėtų slėgti ir psichologinė įtampa. Vis dėlto didžiulis noras, ko gero, yra grįžti į savo įprastą sportinį lygį, demonstruoti tuos rezultatus, kuriuos dar praėjusiais metais demonstravai. Tačiau atstovėti aikštelėje ir žaisti aukštų lygių, taip ilgai nerungtyniavus kontaktinio krepšinio ir taip ilgai praleidus ant atsarginių žaidėjų suolo, nėra paprasta. Povilas Butkevičius atkovojo kamuolį ir po antrojo netaiklaus Granto metimo ir visas šiame kelinyje likęs laikas dabar jau priklauso Nevėžio puolimui. Ginevičius. Butkevičius užtvara, 2-2 čia neišeis, o Ginevičius žiauriai klysta ir lieka sekundė. Dar varžovo atakai, Grantas čia dar ir sužingsniuoja, taigi po pirmojo kelinuko 16-13 ir tas pirmasis kelinys palieka tokį dviprasmišką įspūdį. Lyg ir Nevėžis priekyje, tačiau atrodo, kad ir žaidimas, kurį demonstruoja Ventspils ekipa, galėtų dabar leisti Nevėžiui turėti didesnį pranašumą. Nieko, laiko yra. Ir aišku, reikėtų pagerinti darbą puolime. Darbą, kuris antroje pirmojo kelinio dalyje aiškiai krito žemyn. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Tokia aktyvi diena Baltijos krepšinio lygoje šiandieną. Nemažai rungtynių, be šių dar 4 vyksta arba vyks. Ką tik prasidėjo rungtynės
Panevėžyje, kur Lietkabelis žaidžia su Barsi komanda iš Kazakstano. 9-3 pirmajame kelinyje, aktyvi Lietkabelio pradžia puolime. Tokia pat aktyvi kaip ir Nevėžio čia Kėdainiuose, tačiau Nevėžis vėliau sustojo ir pasižiūrėsime, ar pavyks atsigauti ir pradėti žaisti vėl tą patį krepšinį ir tą patį ir tuo pačiu lygiu kaip pirmojo kelinio dalyje. Nevėžio komandoje į aikštelę sugrįžta Valdas Dapkus, kartu su juo penketukė dabar Gintaras Leonavičius, Šarūnas Kulevičius, Povilas Butkevičius ir Vidas Ginevičius. Ir štai taip klysta Latvijai, nuo jų palieka kamuolys aikštelės ribas, tačiau bloga žinia yra štai čia. Dėl to, kad abu krepšininkai iš abiejų komandų sunkiai kyla nuo parketo, Valdas Dapkus neprastai šlupčioje. Šlupčioje ir Davis Lėjas Mėris. Nemažai kainavo štai šitą dvikovą tempo krepšių. Čia Valdo Dapko situacija atrodo pakankamai rimta. Susiėmęs už kojos jis. Na, galbūt prasivaikščios, kaip sako krepšininkai, tačiau žiūri, jis taip į atsarginių žaidėjų suolą ir rodo, kad čiurną susižeidžiau. Na, nepanašu, kad Gintaras Leonavičius dabar keistų Valdą Dapkų. Pats krepšininkas irgi to keitimo neprašo. Nu, Lorenzo Williamsas yra keičiamas Ventspils gretose vietoje jo aikštelėje Roberto Štelmacherio, vyriausiojo trenerio sūnus Edgaras Štelmacheris pasirodo. Analogiška situacija yra ir Nevėžio komandoje. Gintaro Leonavičiaus sūnus, irgi Gintaras Leonavičius, šiuo metu yra ant parketo. Vidas Ginevičius. Prišoko prie jo Grantas, čia Kulevičius ryštasi metimui iš trijų taškų zonos ir jo metimas labai netiklus. Povilas Butkevičius atkovojo kamuolį, nepataiko, tačiau pats tą kamuolį atkovojo dar kartą ir palieka naują takai skirtą laiką savo komandos puolimui, paploja Nevėžio gerbėjai Povilui Butkevičiui už tą darbą po krepšiu ir paragina tiesiog jį stengtis toliau. Na, žinoma, Povilui Butkevičiui reikia pasitikėjimo savo jėgomis ir labai smagu ir gražu iš Nevėžio gerbėjų pusės, kad ištikimiausi ekipos aistruoliai tą supranta. Štelmacheris. Grantas toli nuo krepšio. Jo užtvara Valteriui. Valteris aštrus perdavimas per progalinę liniją. Čia Grantas. Daug judesių po krepšiu. Ir kasgi čia? Žingsnių nėra. Pražanga fiksuojama. Perspėjimas Valdas Dapkus už ginčius su rungtiniu arbitru. Jeigu jie tęsis, Valdas Dapkus bus baudžiamas techninė pražanga. Na, o Grantas stoja mesti dviejų baudos metimų. Na, galbūt nėra pati blogiausia naujiena. Prieš tai šitas aukštaūgis prametė abu baudos metimus. Grantas sąskaitoje apskritai 0 taškų. Ir dar vienas baudos metimas skrieja pro šalį. Prametė. Dabar jau ir trečiai baudos metimą amerikietis. Ir štai pirmasis taškas. Na, jo pasirodymas, ko gero, neturėtų labai džiuginti Roberto Štelmacherio ir komandos vadovų. Ekipos naujokas iš Jungtinių Amerikos valstijų ir toliau nežiba. Šios dienos rungtynėse jis dar nemetė nei vieno metimo. O čia žingsniuoja Povilas Butkevičius. Grantas kartą suklydo. Tiesa, išprovokavo tris pražangas. Na, Povilui Butkevičiui Gintaras Leonavičius suteikė žaidybinio laiko, nepaisant to, kad ko gero pagal žaidimo kokybę, bet koks kitas krepšininkas jau būtų pasodintas ant atsarginių žaidėjų suolo. Tačiau Povilo Butkevičio situacija yra aiški ir niekas dėl to nesiginčia. Jam tiesiog reikia daug minučių aikštelėje žaisti prieš tokius stiprius varžovus kaip Ventspils, su tokia pajėgia priekinė linija, kokią turi Ventspils, kad pavyktų kaip įmanoma greičiau sugrįžti į aukščiausią sportinį lygį ir tuo pačiu pasiruošti toms svarbioms ateities kovoms, kurių Nevėžiui dar bus. Prieš akyje jų laukia tikrai daug. Ir tos pačios Lietuvos krepšinio federacijos, Baltijos krepšinio lygos, Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios varžybos, kur reikės kautis iš visų jėgų ir vykdyti arba stengtis įvykdyti tuos tikslus. Na, štai čia Jurgis Laurinavičius fiksuoja pražangą puolant. Pražanga, kuris sulaukė tokio kontroversiško vertinimo čia prie Kėdainiuose.
kažkodėl. Tai akise dabar iškilo Virginijus Šeškus ir pasakiau Prienai. Na, iškilo turbūt todėl, kad vakar Prienų Tonibet komanda išvykoje iškovojo tiesiog fantastišką pergalę rungtynėse su Utenos Juventus ekipa ir Baltijos krepšinio lygoje pasiekė 7. Laimėjimą. Na, iš tikrųjų gaila Utenos Juventus ekipos. Juventus tose rungtynėse pirmavo visą, praktiškai visą laiką ir tik tai protarpiais Tonibet išsiverždavo į priekį. Likus 4 minutėms, Utenos komanda turėjo dar ir 11 taškų pranašumą. Tačiau paskutinę sekundę Artūras Valeika po Janavičiaus perdavimo pelnė 2 taškus su pražanga ir Tonibet išsivežė pergalę iš Juventus arenos. Tačiau, na, galbūt reikėtų pripažinti, kad Utenos ekipa tos pergalės buvo nusipelniusi netgi labiau. Fantastiškai žaidė ir Saulius Kulvietis. Vakar surinkęs 22 taškus ir sužaidęs geriausias sezono rungtynės. Bet geriausias rungtynės sužaidė ir jo oponentas Tonibet komandoje, tai Laimonas Kisielius pelnės 23 taškus. Na, o čia klysta Kėdainiškiai ir minutės pertraukėlės prašo Gintaras Leonavičius. Vairāk prieka. Olibet sporta bārā. Olibet sporta bārs – vieta, kur satiekas sports un izklaide. Toyota. Always a better way. Kaip sustojo, abiejų komandų puolimas taip ir stovi. Iki pačios akimirkos sužaidus 3 minutės antrajame kelinyje, niekas nesikeičia. Ir tiesiog neįdomas rungtynės kol kas. Šį kelinį Ventspils komanda laimi 3-0. Nevežis sustojo ties to 16 pelnytų taškų ir praktiškai ta stagnacija prasidėjo nuo ketvirtosios, na galbūt penktosios, pirmojo kelinio minutės. Vėliau tik tai baudos metimais taškus rinko Kėdainių komanda ir Ventspils ekipos gynyba surakino, absoliučiai surakino visus Nevėžio bandymus užpulti krepšį. Pavelas Butkevičius aikštelėje liko, Arvidas Šikšnis sugrįžo ant parketo. Štai čia Ronaldas Zakis ir sužingsniuoja jis. Na, Ronaldas Zakio rungtynių pradžia irgi yra daugiau nei prasta, o čia ką? Techninė pražanga Šarūnui Kulevičiui. Perspėjimas yra Šarūnas Kulevičius, tik tai perspėjimas, kol kas pavyksta atsipirkti štai tokia nuobauda, tačiau jau antrasis krepšininkas Nevėžio gretose yra perspėjimas už ginčius su arbitrais. Žodžiu, kvepia nemaloniais reiškiniais šiandieną, jeigu ir toliau taip aršiai reaguos į rungtynių arbitrų darbą Kėdainių krepšininkai. Butkevičius žaidžia štai taip ir meta puskablį nepataiko, daug noro ir toliau demonstruoja Pavelas Butkevičius. Stengiasi kaip nors pralaužti ledus ir atrodo, kad jau kartais netgi tokius nervingus metimus atlieka Povilas Butkevičius. Simas Buterlevičius kyla nuo atsarginių žaidėjų suolo. Ir netrukus pasirodys aikštelėje, čia dar kartą pro šalį meta Edgaras Štelmacheris. Ir rezultatas nesikeičia, Nevėžis ir toliau nesurinko netaško šiame kelinyje, dabar beviltiškai klysta Šarūnas Kulevičius ir toks elegantiškas pusdėjimis, kurį atlieka Davis Leijasmejeris. Ventspils galiausiai išsiveržė į priekį 5-0 laimėdami šitą kelinį, dabar priekyje ir bendrame rezultate 18-16. Ginevičius, na galbūt dabar bus taškai pelnyti šiame kelinyje. Vidas Ginevičius pataiko iš 3 taškų zonas ir nutraukia tą tylą, ko gero niekada Kėdainių Nevėžio gerbėjai taip emocionaliai nereaguotų į paprastą eilinį metimą antrajame rungtynių kelinyje. Tačiau dabar tas metimas buvo ilgai lauktas ir Nevėžio gerbėjai tiesiog pasilgo taškų. Štai čia ir vėl į priekį įsiveržė varžovai. Leonavičius ir dar viena pražanga Ventspils ekipai. Antroji komandinė.
Ir antroji asmeninė Daviui Leismeriui, kuris grįžta ant atsarginių žaidėjų suolo. Na, Davis Leismeris nuveikė vieną ryškesnių darbų šiame kelinyje, tai yra pelnė taškų. Čia Aurimas Adomaitis ir Simas Buterlevičius sugrįžta į Nevėžio penketą. Na, Povilas Butkevičius per tas minutės aikštelėje nieko labai jau ypatingo nenuveikė. Daug stengiasi, nemažai atakavo krepšį, tačiau pasižymėti sunkiai sekėsi. Gintaro Leonavičiaus taškai sugražinantys pranašumą Nevėžiui. Butkevičius per 10 minučių krepšį atakavo 3 kartus. Visi 2 taškai skrėjo pro šalį, atkovojo 4 kamuolius. 2 iš jų polime. Tiesa, abu po savo paties netaiklių metimų. Ir 2 kartus prasižengė, bei kartą suklydo. Nieko, Povilai, laikykis, šansų dar bus. O štai čia klysta Lakša, užmindamas šoninę liniją. 21-20. Na, geras ženklas, kad galiausiai po to Vido Ginevičiaus tritaškio taškus pavyko pelnyti ir Gintarui Leonavičiui. Galbūt atsirišo krepšys galiausiai. Šikšnius ar atsirišo? Taip, Arvydas Šikšnius. 3 taškai krepšyje ir 4 taškų persvarą įgyja Kėdainių komanda. Na, labai nedaug reikia šiandieną, kad Ventspils komanda būtų padedama į vietą. Tiesiog vieną kitą metimėlį pataikyti ir viskas bus gerai. Bet tos metimus šiandien kol kas labai sunkiai sekasi realizuoti. Galiausiai Robertas Štelmacheris prašo minutės per traukėlės. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio ir galius numeris 1. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Gerai, reikėtų pasakyti, kad Nevėžis priekyje ne todėl, kad šiandieną žaidžia geras rungtynės. Taip, labai smagu pirmauti, aišku, prieš tokį varžovą kaip Ventspils, tačiau reikia pripažinti, kad Ventspils ekipa šiandieną irgi rungtyniauja baisiai. Ir Kėdainių komandai užtenka žaisti tik šiek tiek geriau nei baisiai ir Kėdainiškiai yra priekyje. Kita vertus, Kėdainių komanda šiek tiek pademonstravo mums prabūdimo ženklų. Ir tame antrajame kelinyje, ypač po Arvido Šikšniaus tritaškio, suteikė vilties, kad šiandieną nebus visos rungtynės tokios nerezultatyvios ir tokios, atvirai sakant, neįdomios. 8-7 šį kelinį dabar tokių rezultatų laimi Nevėžis, tačiau iki ketvirtosios kelinio minutės Nevėžis apskritai nebuvo pelnęs ne vieno taško. Dabar iki 3 atsilikimą mažina baudos metimų Ventspils žaidėjas. Nevėžis grįžta į polimą. Buterlevičius, Šikšnius. Jis, tarp kitko, yra rezultatyviausias komandos krepšininkas. Arvido Šikšnio sąskaitoje 6 taškai. Tiek pat surinko ir Aurimas Adomaitis. 5 pridėjo Vidas Ginevičius. Buterlevičius iš 3 taškų zonos. Ir dar vienas taiklus 3-taškis metimas. Po truputį pavyksta susirasti štai tokių progų atakuoti. Dabar ten kažkas paliko Martina Lakšą, tačiau prišoka prie jo Gintaras Leonavičius. Štai dabar Lakšą su kamoliu. Kėdainių Nevėžio komandai panašu, kad tiesiog reikėjo pramušti ledus polime antrajame kelinyje. Ir dabar jau kur kas lengviau sekasi rinkti taškų. Lorenzo Williamsas žaidžia vienas pats ir jo metimas netaiklus. 6 taškai skiria komandas. Leonavičius, arčiau krepšius, Šikšnius. Ir Simui Buterlevičiui atmestas kamuolys. Nevėžis neblogai atakuoja iš 3 taškų zonas. Iš 8, 4, 3 taškus pataikė. Kulevičius jau tik tai 3 sekundės lieka atakai ir sužingsniuoja Šarūnas Kulevičius, kuriam taip pat šiandieną Gintaras Leonavičius, komandos treneris, laiko aikštelėje negaili. Jau 10 Kulevičiaus minutė.
Tiesa, per tą laiką Šaras nieko doro nenuveikė. Nulis taškų jo sąskaitoje. Du prarasti kamuoliai ir viena pražanga. Na, bet aišku, Gintarui Leonavičiui reikia ieškoti tų papildomų pajėgų. Komanda palikus ir Tyronui Braseltonui prieš tai ir Vilmantui Dyliui. Čia nepamato kamuolio Leonavičius. Galiausiai, ko gero, ir su komandos gerbėjų pagalba Gintaras Leonavičius suvokia, kad kažkas čia darosi ir kad kažkur tai kamuolys ridenasi už ribio link. Kuriozinė situacija, tačiau svarbiausia, kad pavyksta pelnyti taškus. Na, kuriozinės rungtynės, kuriozinė situacija, kurioziniai taškai, šau tęsiasi. Valdas Dapkus perima kamuolį irgi sudėtingai suvokiamoje situacijoje. Dabar dar reikėjo pataikyti štai šitą metimą. Ir tada būtų galima sakyti, kad netikėtumai ir... Ir kažkokios tai keistenybės pasiekė maksimalią ribą. Na, šiandien jau nemažai matėm įdomių dalykų, įdomių prarastų kamuolių. Jau netgi keistai ilgą laiką nepelnomų taškų. Vėliau iš niekur nieko prapliumpančio tritaškių lietaus. Matėme daug ko. Nevėžis didina skirtumą iki 10 taškų. Na, Ventspils ekipa šiandien iš tikrųjų yra sunkiai atpažįstama. Galbūt reikėtų pagirti ir Nevėžio komandos gynybą, kuri neleidžia rinkti lengvų taškų varžovams, tačiau na, būkime realistai, Ronaldas Akis turėjo daug progų ten baudos aikštelėje, štai ir dabar. Na, laisvas gimeta tas pats Artimas Butjankovas ir joks šiandien Nevėžio komandos gynybos laimėjimas. Tačiau Ventspilis į Kėdainius sėkmės bent jau kol kas atrodo neatsivežė. Ir Nevėžis net ir su tokiu tikrai vidutiniu žaidimu gali šiandieną drąsiai pasiekti revanšą. Nes net ir štai tokio nepaties geriausio demonstruojamo krepšinio užtenka, kad Nevėžis turėtų netgi 10 taškų persvarą besibaigint antrajam kėliniui. Vėl Williamsas. Na, iškalbingas ir varžovų rezultatyviausių krepšininkų sąrašas. Zakis lyderis su 6 taškais, o vėliau Williamsas 4 ir daugiau jokių ypatingų lyderių nėra. Ir vėl laisvas Butjankovas. Na, jeigu visus tokius metimus jis pramestų, tai Ventspilis jau galėtų praktiškai netgi negrįžti į antrąją rungtynių dalį ir važiuoti namo. Krepšininkai laisvė pataikyti turi, tačiau taiklumas šiandieną irgi nėra Ventspils kozeris. Dapkus po krepšiu, nedaug trūko iki 2 su pražanga. Teks pasitenkinti 2 baudų metimais. Šiandieną Nevėžis jau metė 11 baudos metimų, pataikė 9. Na, o Ventspilio komandos rodiklį tiesiog apgailėtinį. Iš 7 baudos metimų tikslą pasiekė tik tai 2. Iš 6 mestų tritaškių pataikytas tik tai 1. Iš 18 dvitaškių taiklus buvo 9. Svečiai suklydo jau 9 kartus. 10 kartų prasižengė šiose rungtynėse. Ir pralaimi praktiškai visus statistinius rodiklius Nevėžio komandai. Na, Nevėžis tiesa suklydo šiek tiek daugiau, 10 kartų. Ir štai čia. Oho. Žinokit, aš nesuprantu, kas čia vyksta. Aš kažkaip tiesiog nelabai suprantu, kaip ir kodėl čia viskas taip dėliojasi. Bet, nu ką, po naujų metų būna visko. Simas Buterlevičius gražino kamuolį į aikštelę. Šikšnius, Adomaitis. Metą metimą, kurį ko gero... Per visokias tai treniruotės mėto, kaip sako, liaudis ant durniaus. O dabar na, irgi kažkas panašaus. Tačiau net ir tokie metimai pasiekė tikslą šiandieną. Šiuose keiščiausiose Baltijos krepšinio lygos rungtynėse, kokias esu matęs. Pražanga Simui Buterlevičiui. Antroji nesmeninė, ne, pirmoji vis dėlto jam. Ir du baudos metimus dabar mes Martinas Lakša. Grįžta į aikštelę dar vienas Ventspils komandos. Šiandien jau matytas veidas. Tiesa, komandai daug sėkmės neatnešęs. Andrejus Gražulis. Jeigu ne tas latviškas skirtis, tai
būtų dar viena tokia lietuviškame kontekste keistoka krepšininko pavardė. Gražulis, bent jau taip galima perskaityti. Tačiau Andrijus Gražulis yra latvis ir jo sąskaitoje šiandieną 2 taškai. O čia minutės per trukėlės prašo Gintaras Leonavičius. Netrukus matysime, ko gero, vieną paskutinių Nevėžio atakų šioje pirmojoje rungtynių dalyje. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Grįžtame iš šias rungtynės, kurios kol kas primena tokį keisto siužeto filmuką. Viskas dėliojasi labai netikėtai ir nuolatos sugeba mus kažkaip tai nustebinti abiejų komandų krepšininkai. Rungtynės keistos iki negalėjimo. Abi komandos jau yra pasiekusios 10 klaidų ribą. Abi komandos žaidžia nerezultatyviai. Abi atlieka tokių keistų veiksmų aikštelėje, taip prarasdami kamuolius, taip pelnydami. Tokius irgi kuriozinius, kartais netgi taškus, prisimenant tą patį Aurimo Adomaičio metimą, nuo čia Valdas Dabkus. Du jo taškai prasiveržus arčiau krepšio, didina skirtumą iki 11 ir Nevėžis. Šitą keistenybių šou ir to šou pirmąją dalį gali užbaigti turėdamas dviženklį pranašumą. Aišku, dabar jau vienas pats žais Lorenzo Williamsas, tai jis ir rodo komandos draugams. Jo, gražus prasiveržimas ir du taškai pelnyti kamuolį iš po krepšio paleidus aukštą trajektoriją. Na, jeigu dar Simas Butelevičius būtų įmetęs šitą metimą iš savo aikštelės pusės, tai būtų galima sakyti, kad šitos rungtynės jau yra pasiekusios viską ir mum pateikė viską. Bet vis dėlto 15 minučių pertrauka ir mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Kėdainių, kuriuose galbūt šiandien jau matysime ir Nevėžio komandos revanšą Ventspiliui. Grįžtame į Kėdainius, kur netrukus antroji rungtynių dalis. Žinoma, mes galim kalbėti apie tai, kad ta pirmoji rungtynių dalis buvo keistoka, kad buvo daug nesusipratimų, tačiau ko gero svarbiausia yra tai, kad Nevėžis yra priekyje 36-27, priekyje prieš vieną pagrindinių varžovų Baltijos krepšinio lygos B grupėje. Ir jo labiau, kad tai yra rungtynės dėl pirmosios vietos grupėje. Na, žinoma, niekas tos pirmosios vietos po šių rungtynių nei vienai, nei kitai komandai negarantuotų, tačiau pergalės atveju arba Ventspils, arba Nevėžis taptų vienvaldžių grupės lyderių ir tai yra svarbu. Aišku, svarbu ir noras atsirevanšuoti. Nevėžio krepšininkai tokį norą, aišku, turi po to pralaimėjimo Ventspils komandai Latvijoje prieš mažiau nei porą mėnesių. Na, bet žinoma, tai buvo rungtynės, kurias jau reikėtų pamiršti. Kita vertus, tai buvo rungtynės ir vienintelės rungtynės, kurias šį sezoną Baltijos krepšinio lygoje Nevėžis pralaimėjo. Ventspilis irgi tik tai su vienu pralaimėjimu savo pergalių ir pralaimėjimu sąskaitoje. Todėl šiandieną būtų visai malonu latviams įrašyti antrąją nesėkmę į tą grafą. Čia jau renkasi ir trečiojo kelnio penketai aikštelėje. Netrukus pakalbėsiu apie komandų lyderius, tuo tarpu kamuolį į aikštelę gražins ir trečiąjį kėlinį pradės Gintaras Leonavičius, Simas Butelevičius, Aurimas Adomaitis, Valdas Dabkus ir Arvidas Šikšnius. Latvių penketas yra toks, Artimas Butjankovas, Ronaldas Zakis, Martinas Lakša, Lorenzo Williamsas ir Sandis Valteris. Arvidas Šikšnius iš trijų taškų zonos ir dar vienas taiklus tolimas metimas, po truputį atsiriša toliau šaudė artilerijai rankos ir Nevėžio krepšininkai šiandien tritaškis surinko jau nemažai taškų, tai buvo penktasis Kėdainių tritaškis iš 9 bandymų. Ir čia pražanga prieš Ronaldą Zakį, Valdas Dabkus stumtelėjo ten Latvijai, nors ir man pasirodė, kad Ronaldas Zakis taip pat nepasistengė išsilaikyti ant kojų ir tas griuvimas buvo pakankamai demonstratyvus. Bet kita vertus, jokios tragedijos čia nėra, pavyksta apsiginti, palikta 14 sekundžių dar Ventspils atakai.
Na, o Ronaldas Zakis kamulio po krepšių negavo, taigi reikės ieškoti naujų idėjų ir opcijų polime Ventspils ekipai. 12 sekundžių atakai, Butjankovas. Williamsas. Prieš Williamsą Buterlevičius, dabar susikeičia dengiamaisiais Buterlevičius ir Aurimas Adomaitis ir pastarai labai lengvai įveikia Lorenzo Williamsas, pelnydamas pirmosius savo komandos taškus šiame ketvirtyje ir tapdamas rezultatyviausių krepšininkų. Ventspils gretose, Williamsas sąskaitoje 8, Ronaldas Zakis pridėjo 6, na ir toliau jau po 2, 3 arba 1 taškus pelnė krepšininkai. Štai čia Robertas Štelmacheris, varžovų treneris perspėjamas. Perspėjimų žaidėjų sąraše yra ir Nevėžio vyrai. Buvo pirmoje rungtynių dalyje perspėtas ir Valdas Dapkus. Vėliau, jeigu neklystų, Šarūnas Kulevičius. Nevėžio lyderis polime yra Valdas Dapkus kartu su Arvidu Šikšniumi. Jie abu pelnė po 9 taškus, tai dabar Dapkus galėjo pelnyti 11, 8 surinko Aurimas Adomaitis, 5 yra Vido Ginevičius sąskaitoje, po 4 pelnė Gintaras Leonavičius ir Simas Buterlevičius. Nevėžis šiandieną metė jau 13 baudos metimų, iš jų 10 pataikė, neblogas rezultatas. Varžovai metė 9 baudos metimus, pataikė vos 4. Šikšniui čia pražanga, pirmoji asmeninė ir antroji komandinė. Tiesa, reikia pripažinti, kad Ventspils tų rezervų irgi turi dar labai daug. Prastos rungtynės Latviams. Tritaškių mėgėjai yra Ventspils krepšininkai, tačiau šiandieną pavyko pataikyti tik tai vieną tolimą metimą iš 6. Čia Ronaldas Zakis vėl baudos aikštelėje, dabar labai nesėkmingai žaidžia jis. Arvidas Šikšnius ten atbėgo į pagalbą Aurimui Adomaičiui ir man atrodo, kad tai tapo lemtingų faktoriumi šiame epizode. Leonavičius. Adomaitis. Greitai vaikšto kamuolys Nevėžio polime. Koks gražus perdavimas Aurimui Adomaičiui po krepšiu. Ten jį atliko Arvidas Šikšnius, tačiau Adomaitis neišsaugo kamuolio savo rankose. Ir ta situacija, ta proga nepasinaudoja. Klysta dar kartą Kėdainiškiai. 11 aikštelės šeimininkų klaida. 10 kartų suklydo Latvijai. Blokuoja dabar Arvidas Šikšnius įsidrasinusio Martino Lakšos metimą. Leonavičius kaip lengvai, jis dabar įveikia Lorenzo Williamsą. Vienas žingsniukas, kitas žingsniukas, apgaulingi judesiai. Ir Williamsas lieka it musę kandęs, o Nevėžis turi 12 taškų pranašumą. Tai verčia Robertą Štelmacherį prašyti pirmosios minutės pertraukėlės trečiajame kelinyje. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. O šiandieną be Baltijos krepšinio lygos dvikovų, apie kurias jau nemažai kalbėjau, vyksta ir VTB vieningosios lygos rungtynės. Vilniaus Lietuvos rytas savo aikštelėje šiuo metu žaidžia su svečiais iš Rusijos Nižnij Novgorod krepšininkais ir trečiajame kelinyje. Jam ką tik prasidėjus, rytas yra priekyje 52-45. Vilniaus Lietuvos rytas yra viena iš dviejų Lietuvos komandų žaidžiančių VTB vieningoje lygoje. Pasitraukus Kauno Žalgiriui, dabar tik tai Rytas ir Klaipėdos Neptūnas atstovauja mūsų šalį tame čempionate, o čia pražanga. Po minutės pertraukėlės, kurias paprašė Robertas Štelmacheris, stoja prie baudų metimo linijos Artiomas Butjankovas, prasižengė Valdas Dapkus, tai yra trečioji pražanga jam. Ir jis yra daugiausiai kartų prasižengęs Nevėžio krepšininkas, to tarpu čia keitimas, po kurio aikštelėje pasirodo žmogus šiandien dar nematytas. Jūsų ekranuose tai yra Rolandas Jakštas. Pirmosios jo žaidimo minutės netrukus. Rolandas Jakštas su Aurimu Adomaičiu sudaro
nevežia priekinė linija dabar. Na ir aišku, Arvidas Šikšlis ten gali jiems talkinti, net ir būdamas lengvojo krašto polėjo pozicijoje. Kaip tik Šikšnis su kamuliu, Jakštas. Stengiasi greitai žaisti polime Kėdainiškiai. Staigiai perdavinėti kamulius ir neužlaikyti jo rankose. Čia gražiai žaidžia Simas Buterlevičius su Aurimu Adomaičiu. Dabar Buterlevičius žaidžia dar gražiau, atkovodamas kamulį ten. O Aurimas Adomaitis gal net ir trečiojo jau čia mėginimų reikėtų suskaičiuoti, bet pelno galiausiai taškus vėl padidinančius. Nevėžio pranašumą iki 12 taškų. 7-4, taip laimi kelniai Kėdainiškiai, dabar Šikšnis perima kamulį, Leonavičius pasileidžia į priekį ir štai tokia pražanga prieš Gintarą Leonavičių. Artimas Butjenkovas pademonstravo norą apsiginti, galbūt reikėtų atsargiau žaisti tokiose situacijose, na, nebuvo tai nesportinė pražanga, tačiau tai buvo pražanga, po kurios Gintaras Leonavičius labai skaudžiai nusileidžia ant žemės ir aišku, kad nebuvo malonu ten taip atsigulti. Artimas Butjenkovas, aišku, nenorėjo ten sužeisti Gintaro Leonavičiaus, tiesiog sportinis azartas, sportinis piktis, ko gero, paima viršų ir vargais negalais, visokiais būdais bandai nutraukti varžovo ataką. Leonavičius prie baudų metimo linijos. Šiandieną baudų jis dar nemetė. Ir Gintaro sąskaitoje 6 taškai. Ne pačios geriausios Leonavičiaus rungtynės, 6 taškai, 3 klaidos. Viena pražanga, tiesa, du rezultatyvus perdavimai, 2 išprovokuotos pražangos ir 2 atkovoti kamuliai. Prameta ir antrąjį baudos metimą Gintaras Leonavičius. Ne visai standartinis epizodas šiam krepšininkui. Tačiau šiandien nestandartinių epizodų rungtynės ir mes visko galime tikėtis, visko galime laukti ir pamažu niekas nebestebina. Iš 3 taškų zonos ryštasi mesti Davis Lėjas Meiris. Jo metimas netaiklus. Šiandien apskritai pataikyti iš 3 taškų zonos pavyko tik tai Martinui Lakšai. Jis kartą metė iš 3 taškų zonos, kartą pataikė ir tai buvo vienintelis taiklus tolimas Ventspils metimas šiandieną. 1 iš 7. Simą Buterlevičių pasitinka Edgaras Štelmacheris dar savo aikštelės pusėje. Toks mini spaudimas, tiesiog mėginimas išbandyti nevėžio pasiruošimą, pereiti į savo aikštelės pusę, netgi spaudimu to nepavadinsi, tiesiog aktyvesnė gynyba, o čia sėkmingai žaidžia Aurimas Adomaitis ir dar kartą jis baudos aikštelėje yra sunkiai sulaikomas varžovams. 2 taškai, nepaisant Ronaldo Zakio antrasios pražangos, 14 taškų dabar jau skiria komandas ir dar vienas baudos metimas. Taigi Aurimas Adomaitis padidina nevėžio pranašumą iki rekordinės atžymos šiandieną. Baudos metimas dar kartą netaiklus, taigi trečioji nevėžio baudos skrieja pro šalį, o kaip dabar klysta Ventspils krepšininkai, nevėžio žaidėjai pasaugojo kamuolį ten, dar šiek tiek paerzino Ventspils krepšininkus ir to pakako, kad pamestų kamuolį iš savo rankų Davis Lėjas Meiris, taigi naujas 24 sekundės. Šikšnius iš toli, Jakštas. Netaikliai tiesiai Leonavičiai kamuolį sušoka į rankas. Sunku net ir įsivaizduoti. Prasčiau rungtyniaujančius Ventspils krepšininkus. Taip žaisdami jie pralaimėtų ne tik tai Kėdainių Nevėžiui, tačiau Kėdainiškiams į tai reaguoti aišku nereikia. Nevėžio užduotis yra iškovoti pergalę ir varžovų problemomis. Aikštelės šeimininkai tikrai nesirūpins. Šikšnius dabar turėtų ir psichologiškai lengviau jaustis aikštelės šeimininkai. Solidus pranašumas yra jų pusėje, jie yra savo žiūrovų akivaizdoje, jie žaidžia dabar jau praktiškai net ir triuškindami varžovus. Po Leonavičiaus tritaškio komanda skiria 17 taškų ir Ventspils ekipos situacija yra maksimaliai sudėtinga šio vakaro rungtynėse. Štelmacheris. Lėjas Meiris. Štelmacheris. Kelia ranką į viršų Simas Buterlevičius, sakydamas taip, taip, prasižengiau, tačiau rungtynių arbitras pražangos nefiksuoja, varžovas prameta ir viskas gaunasi dar geriau. O čia jau ir techninė pražanga Robertui Štelmacheriui. Prisikalbėjo buvęs Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkas, garsus, praeityje garsus Latvijos rinktinės įžaidėjas.
O dabar Ventspils strategas Jurgis Laurinavičius buvo perspėjęs Robertą Štelmacherį, kad kalbos baigsis techninė pražanga. Ir galiausiai viskas pasibaigė taip, kaip ir žadėjo rungtynių arbitrai. Roberto Štelmacherio karštas kraujas dabar kainuoja du taškus baudų metimais į Ventspils krepšį ir dar kamuolį savo rankose turi Nevėžis. Na taip, Ventspils ekipa šį sezoną dar nebuvo skriaudžiama Baltijos krepšinio lygoje. Aurimas Adomaitis pataiko, jis iš vidutinio nuotolio kamuolys pašokinėjo ant krepšio, bet į jį įkrinta 14-asis Adomaičio taškas, labai sėkmingas jo kelinys ir jau 21 taškas skiria komandas. Leonavičius čia mėgino perimti šitą neatsargiai perduotą kamuolį, tačiau užsidirba pražanga, ketvirtoji komandinė Nevėžiui, antroji Leonavičiui. 4 minutės ir 39 sekundės iki trečiojo kelinio pabaigos. Ir iš karto du amerikiečiai pasirodo Ventspils gretose. Tiesa, tie amerikiečiai šiandieną irgi stebuklų nedemonstruoja. Lorenzo Williamsas. Na, jis yra rezultatyviausias komandos krepšininkas, pelnęs 8 taškus, tačiau toks rodiklis šiaip jau tikrai nėra įspūdingas. Ir rezultatyviausias Williamsas tik tai todėl, kad jo komandos draugai šiandien kažkur tai prapuolė Nevėžio komandos gynybos gniauštose. O štai čia sudėtingus taškus dabar pelno Davis Lėjas Meiris po ilgos pertraukos. Tai buvo tik tai 6-asis Ventspils taškas šiame kelinyje. Jakštas iš toli neatakuoja. Pagazdino tiesiog varžovam ir Simas Buterlevičius dabar prieš jį aktyvi Lėjas Meirio gynybą. Ir pražanga ketvirtoji. Pražanga Ventspils ekipai šiame kelinyje. Primenu, kad Baltijos krepšinio lygoje šiandieną net 5 rungtynės. Šios rungtynės Kėdainiuose prasidėjo 16 valandą, 17 valandą prie žaidžiančių komandų prisijungė Lietkabelis ir Barsi. Na ir šiuo metu Panevėžio Lietkabelio komanda rezultatyviose rungtynėse su Barsi komanda priekyje 63-59, ten trečiasis kelinys ir tai pabaiga. Na, o kad tik prasidėjo į rungtynės Latvijoje, kur Liepaja trijo, bet priekyje 17-12 su Parnu ekipa. 18 valandą prasidės dar dvejos rungtynės. Talino Kalev žaisų Tartu komanda ir Jelgava su Valmeros ekipa rungtyniaus. Štai čia dar vienas nesėkmingas Ventspils išpolis. Na ir Nevėžio krepšininkai pasirūpino, kad antroje rungtynių dalyje intriga ištirptų iki minimumo. Prieš ketvirtąjį kelinį labai panašu, kad Nevėžis jau bus neblogai pasiklojęs tos pergalės patalus. Ir Ventspils ekipai teks daugiau nei super gerai patirbėti, kad iškovoti pergalę. Na, o Simas Buterlevičius dabar pasiekė dar vieną rekordą kartu su komanda. Tai yra 22 taškų pranašumą. Taiklus tritaškis metimas ir Nevėžis per šį kėlinį surinko 19 taškų. Varžovams leido pelnyti 6, dabar iš toli netaikliai meta Martinas Lakša. Prieš tai būtent jis buvo vienintelis tritaškį pataikęs komandos krepšininkas. Tai buvo jau 7-asis netaiklus tritaškis atakuojant Ventspils ekipai. Ir iš 8 bandymų tik tai vienas tiksla pasiekė. Tuo tarpu Nevėžis iš 12 mestų tritaškių pataikė 7. Rezultatas geras. Buterlevičius meta priverstinį metimą, tačiau atlieka perdavimą. Koks epizodas. Rolandas Jakštas 2 taškai. Situacijoje, kurioje jau atrodė tiesiog neįmanoma nieko nuveikti, nes Buterlevičius metė avantiūriškai baigiantis laikui, o Jakštas tiesiog ten atsidūrė laiku ir vietoje, tarsi praeivis, tarsi lyg tarp kitko. Tačiau to užteko. Ir Rolando Jakšto taiklus dvitaškis
padidina pranašumą iki 24. Nevežis šitą kelnį laimi jau 15 taškų skirtumų. Ir Roberto Štelmacherio emocijos taip pat yra gerokai pritirpusios. Aišku, prie to turėjo prisidėti ir ta techninė pražanga, kurią užsidirbo šiame kelinyje Latvijos komandos treneris. Vidas Ginevičius sugrįžta į aikštelę. Taip pat ir Valdas Dapkus papildo Nevėžio penketą. Na, galima sakyti, kad Nevėžio penketas dabar toks ne visai atsarginis, nes yra aikštelėje Valdas Dapkus, tačiau ar kito. Rolandas Jakštas ir Povilas Butkevičius po krepšiu. Šarūnas Kulevičius šiek tiek atsitraukęs. Ir taip pat Valdas Dapkus bei Vidas Ginevičius. Penketukas toks įdomus, tai dabar Valdas Dapkus rungtyniaus lengvuoju kraštu. Atrodo, kad taip. Na, universalus pakankamai yra Valdas Dapkus. Greitas krepšininkas gali pataikyti iš tolimesnių distancijų. Ir žinoma, dėl tos priežasties nėra neįmanoma jam žaisti lengvuoju kraštu. Labai aukštas penketas dabar. Ir Jakštas, ir Dapkus, ir Butkevičius. Čia Jakštas meta ir pataiko. Na, Nevėžio komandai atsirišo krepšys kaip turi būti. Ir dabar pataiko iš visų praktiškai situacijų aikštelės šeimininkai. Ir Lando Jakšto metimas padidina persvarą iki 25 ir toliau. Tik tai gerina persvaros rekordus Nevėžio krepšininkai šiame ketvirtėje. Williamsas tiesiog talžo Nevėžį savo aikštelėje Ventspilį. Ir štai čia ką tik aikštelėje pasirodęs Grantas. Vidurio polėjas iš Jungtinių Amerikos valstybių pelno savo ketvirtąjį tašką, nutraukdamas tą Ventspils komandos taškų badą. Tačiau tai buvo tik tai devintasis taškas šiame kelinyje, taigi Nevėžis dar kartą gerai padirbėjo gynyboje. Ir apskritai per 29 žaidimo minutės leisti įmesti 36 taškus į savo krepšį yra geras rezultatas. Dapkus čia jau nieko nebegalėjo nuveikti. Priverstinis jo metimas, kurį dar ir blokuoja varžovas. Pražanga Vidui Ginevičiui, kuris dar ten nuslydo toliau nuo Lorenzo Williamso. Ir tai yra du baudos metimai, dėl to, kad Vido Ginevičios pražanga buvo to pačiu jau ir penktoji komandinė Nevėžiui. Williamsas pataiko abu būdos metimus. Kėdainių Nevėžio komanda prasidedant paskutiniai trečiojo kelnio minutėj. Yra labai geroje situacijoje šiandieną kovojant dėl pergalės. Aišku, nereikėtų barstyti tos persvaros, kurią pavyko susikrauti. Grantas iš viršaus, koks epizodas ir koks efektingas jo dėjimas į krepšį. Atrodo, kad net šiek tiek rankos sukišo į krepšį Grantas, atlikdamas štai šitą efektingą dėjimą. Na ir bent jau tai, ko gero, šiek tiek turėjo pakelti upą Ventspils komandos gerbėjams ir patiems krepšininkams. Iki 19 mažina skirtumą Grantas, kad tik komanda skyrė 25 taškai. Nereikėtų atsipalaiduoti kėdainiškiams, nepataiko Ginevičius, Dapkus atkovojo kamuolį. Na ir štai čia pasiteisina tas Gintaro Leonavičiaus sprendimas aikštelėje palaikyti tris priekinės linijos krepšininkus, baigiantis kelinį. Ir būtent Valdas Dapkus dabar atsidūrė ten, būdamas aukštesnis už savo oponentą, bei atkovojo kamuolį. Ginevičius, 3 sekundės. Vido Ginevičiaus perdavimas Valdui Dapkui. Fantastiškai žaidžia Ginevičius štai šiame epizode. Toks perdavimas pusiau nematomis, perkutraujant varžovą ir to pačiu sėkmingai finišuojant trečiajame kelinyje. Nevėžis sėkmingo finišo tikrai nusipelnė. Puikus darbas ir praktiškai lieka tvarkyti formalumus ketvirtajame kelinyje, nors vėlgi juos tvarkant nereikėtų pamiršti, kad varžovas dar nemiręs ir varžovas bandys kabintis į pergalę, kol yra nors minimalus šansas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės, tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm.
Kaulų čiulpų donorystė – paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis, praturtinanti ir subrandinanti. Transliacijos rėmėjas – Tony Bet. Būtų labai smagu, kad Nevėžio komandai pavyktų iškovoti pergalę, kad ir va štai tokiu labai solidžiu triuškinamu skirtumu. Visų pirma, varžovas yra solidus ir galingas ir pasitikėjimo savo jėgomis tokia pergalė prieš Ventspils ekipą Nevėžiui tikrai turėtų pridėti. Kita vertus ir turnyrinė prasme rungtynės svarbios, na, o aišku, Nevėžio komandos laikai taip pat ne patys geriausi šiame sezone. Nevėžis jau turėjo nemažai išbandymų ir psichologinių, ir rotacinių galų gale. Labai sunkiai sekėsi visiems krepšininkams susiburti, grįžti po traumų, po rehabilitacinių procesų. Aišku, ir dabar dar Nevėžis tikrai nėra aukščiausiame sportinėme lygyje. Ne vienas krepšininkas dar tikrai nėra pasiekęs optimalios formos, kad ir tas pats Povilas Butkevičius. Jau labiau, kad komanda dar ką tik paliko ir Tyronas Braseltonas, prieš tai ir Vilmantas Dilys. Žinia, kad ir finansinė situacija ilgą laiką Nevėžio klube nebuvo pati geriausia. Ir tie rezultatai prieš pat naujosius metus turėjo nedžiuginti. Ir sėkmė nusisuko galų gale, prisiminkim rungtynės su Tony Bet ekipa, kurias Nevėžis pralaimėjo vienu tašku išvykoje. Rungtynės, kurias drąsiai galėjo laimėti. Ir apskritai, per tą gruodį Lietuvos krepšinio lygoje pralaimėti net 4 mūšiai iš eilės, iš jų 3 savo žiūrovų akivaizdoje. Todėl Nevėžiui šitos pergalės labai reikia ir Nevėžio gerbėjams taip pat labai norėtųsi galiausiai pasidžiaugti kažkokiu tai skambesniu įrašu į pergalių stulpelį šiame sezone. Štai čia Arvidas Šikšnius pelno 2 taškus, na, atlaisvino truputėlį vadelės gynyboje ir Ventspils ekipa. Greičiausiai, jeigu per artimiausias 3-4 minutės Latvijai nesugebė sumažinti skirtumo iki 16, 14, 13 taškų, tai jau bus galima konstatuoti bent jau klinikinę mirtį Latvijams šios dienos rungtynėse. Butkevičiaus metimas, štai toks žaismingas jo pasirinkimas. Na, Povilas Butkevičius, ko gero, būdamas geriausios savo formos tokių metimų tikrai netliktų, bet tiesiog siekia pirmųjų taškų Povilas Butkevičius, matosi, kad nervinasi, matosi, kad ieško savęs ir tikrai nesidžiaugia štai tokiais epizodais. Sunku net ir įsivaizduoti, kad Povilas Butkevičius būtų štai tokius metimus atlikęs prieš metus ar pusantrų, rungtyniaudamas toje pačioje Italijoje ar prieš tai Prienų ekipoje. Tačiau Povilas Butkevičius sulik kiekvieną minutę aikštelėje. Reikia tikėtis, kad progresuos. Na ir svarbiausia, kad pavyktų visiškai užmiršti tos traumos padarinius, žaisti drąsiai ir nebijoti dar kartą susižeisti, nes aišku, nėra lengva po sudėtingos operacijos vėl pilnai pasitikėti savo kūnu ir apkrauti jį maksimaliai. Vis tiek kažkur dar pasąmonėje baiminėsi, kad tik tai nieko blogo neatsitiktų dar kartą ir kad tik tai vėl nereikėtų nutraukti karjeros pusėjai metų ar dar ilgiau. Na, o čia pražanga Andrejui Gražuliui ir taip nutraukta Ventspils komandos ataka, pražanga puolant, antroji asmeninė Gražuliui, pirmoji Ventspils ekipai ir niekas nesikeičia. Butkevičius. Oi, oi, oi. Koks neatsargus perdavimas čia Šarūnui Kulevičiui. Na ir nereikėtų, aišku, komandos gerbėjams dabar štai tokių frazių laidyt, kokias jie laido į aikštelę iš tribūnų. Labai aiškiai pasigirsta žodžiai dėl to, kad garso ir triukšmo čia visai nėra, kaip ir intrigos. Na ir tokias frazės kaip atleis Butkevičių arba Butkevičių namo nepuošė nei komandos gerbėjų bloko, nei paties klubo vardo. Williamsas. Ir taiklus Gražulio metimas. Šeštasis jo taškas. Na, varžavo lyderiai polime nesikeičia.
Williamsas 12 taškų ir po 6 surinko Grantas bei Zakis. Gulevičius. Ginevičius Šikšnius ryštosi metimui iš 3 taškų zonos. Nuo kito pasirinkimo jau nebuvo, liko tik tai 1 sekundė ir Arvydas Šikšnius pataiko tolimą metimą. Kada nebėra jaudulio, kada nebeslėgė jokia rungtynių įtampa, tada kur kas paprasčiau atlikti tokius metimus, kuriuos krepšininkai papšilimo metu atlieka nuolatos, o dabartinė situacija ir dabartinė rungtynių stadija jau praktiškai prilygsta tam apšilimui, nes Ventspils komandos gynyba yra kur kas vangesnė negu buvo iki tol. Nebeslėgė ko gero nei Ventspils komandos jokia įtampa, o Robertas Štelmacheris, Ventspils treneris, dabar pademonstruoja, kad šių rungtynių įtampa jau yra nuslūgusi iki minimalios ribos. Aikštelėje jaunoji gvardija, Williams keičia Tomas Leimanis, 18-metis perspektyvus krepšininkas, sakykime taip, kokio nors Armino Kelmelio Nevėžio gretose atitikmuo. Šikšnius. Arčiau krepšio Butkevičiui, Butkevičius metas štai taip ir nepataiko. Kaip norėtųsi, kad Pavelui Butkevičiui tiesiog pavyktų pralaužti ledus. Sunku ir skaudu netgi žiūrėti iš tai tokį Pavelą Butkevičių, kuris vaikšto galvo panarinės, nelabai žino kur eiti, nelabai žino ką daryti. Ir aišku, visa tai susiję su pasitikėjimu savo jėgomis. Jakštas iš 3 taškų zonos. Na štai kas yra pasitikėjimas savimi. Rolandas Jakštas, 10-tasis jo taškas, Atrodo, kad tai buvo 7-tasis jo taškas. Taip. Ir Rolandas Jakštas pasivėjo netgi Simą Buterlevičių pagal rezultatyvumą. Šauniai įsijungė į žaidimą Jakštas. Ir savo progomis pasinaudojo. Jakštas šiandien pataikė 1 tritaškį iš 2. Sumetė abu 2 taškius. Dar atkovojo 4 kamuolius ir žaidžia solidžiai. Čia minutės pertraukėlės. Prašo Gintaras Leonavičius. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Akivaizdu, kad Nevėžio komanda tiesiog reikėjo sėkmingo trečiojo kėlinio, kad atsirištų krepšys ir pradėtų sektis rungtyniauti kur kas kokybiškiau. Per visą antrąją rungtynių dalį Nevėžio suklydo tik tai 2 kartus, kaip per pirmąją dalį suklysta buvo 11 kartų. Nevėžis šiandieną ir agresyvus, ir tikslus, ir į neviltį tiesiog varžovus varantis. Na, o po minutės pertraukėlės aikštelėje pasirodė Darius Šilinskis. 25-asis numeris pakeitęs Pavelą Butkevičių. Štai čia dabar Darius Šilinskis labai lengvai įveikia Tomas Leimanis. Na, žinoma, nėra greitas Darius Šilinskis ir tokių mažiukų kaip Tomas Leimanis tikrai nesugaudys. Jo labiau, kad ir turėtų būti neblogai sušalęs Darius Šilinskis, tik tai dabar pasirodęs aikštelėje. Ir Darius Šilinskis čia komandos gerbėjai pasitiko didžiuliais plojimais. Kulevičius, Šilinskis, vėl 5 sekundės lieka, kažkaip tai jaučiu, kad pataikys Nevėžis, dabar jau eina viskas. Vytas Ginevičius pelno savo į 8-ąjį tašką ir 28 skiria komandas. Na, va čia tai revanšas. Čia tai revanšas. Vytas Ginevičius padidina skirtumą iki 28 taškų ir tai jau yra nebe triuškinimas, tai jau yra talžymas. Čia Darius Šilinskis dar mėgino pasiekti kamuolį. To padaryti nepavyksta. Simas Buterlevičius ten
grūmėsi po krepšiu ir grūmėsi sėkmingai. Dar viena proga padidinti persvarą. Ir net nebejoju, kad Kėdainių komanda nesustos. Štai dabar jau tikrai antrojų penketų rungtyniaujantys kėdainiškai yra arti, ko gero, įspūdingiausias pergalės šiame sezone. Na, pagal varžovą, ir rezultato proporciją, turbūt taip reikėtų sakyti, Nevėžis iš tikrųjų šiandien nuveikė daug. Ir tuos naujus metus pasitinka neblogos nuotaikos. Galbūt tai yra atgimimo požymiai, galbūt tai yra ženklas, kad Tyrono Braseltono išėjimas iš komandos nebuvo toks jau stiprus smūgis šiai komandai ir kad be Tyrono daugybės metimų individualiomis pastangomis ši komanda gali žaisti žavingai komandiškai ir tuo pačiu skriausti ir stipriai skriausti vienus Baltijos krepšinio lygos lyderių ir vieną pajėgesnių komandų, tokia ir yra Ventspils. Leimanis pataiko. Reikėtų irgi pasveikinti su šio pasiekimu. Jaunasis Latvijas, aišku, irgi norėjo pasireikšti šiandieną. Ir Štelmacheriui suteikus šansą, Leimanis kažkuria prasme jo dabar pasinaudoja. Ginevičius Šilinskijui. O kaip Ginevičius juda dabar aikštelėje. Pertaimas, tai čia dar kartą dar į Šilinskijui. Na, panašu, kad tiesiog laukia Nevėžio krepšininkai, kadagi galės dar į Šilinskijui pelnyti taškus. Ir to pačiu pradžiuginti komandos gerbėjus. Na, turi Darius Šilinskis fanų simpatijas. Nemažai metų jis yra praleidęs Nevėžio komandoje ir anksčiau. Na, dabar, aišku, jis nėra vienas svarbiausių komandos žmonių. Jis daugiau epizodiškai rungtyniaujantis žmogus. Tačiau visokiu atveju už tos praeities nuopelnus Darius Šilinskis yra labai gerbiamas. Na, štai čia ir Nevėžio gretose kažkas iš jaunosios gvardijos pasirodo aikštelėje ir tai yra Arminas Kelmelis. Ir po jo pasirodymo aikštelėje nežaidusių šiandieną krepšininkų aikštelės šeimininkų gretose nebeliko. Šaunuoliai kėdainiškiai iš tikrųjų. Neleido net įkvėpti Ventspils ekipai šiandieną. Ir visą savo darbą nuveikė iki pat pabaigos. Net jeigu dabar per tas 3 minutės ir 20 sekundžių pavyktų kažkiek sumažinti atsilikimą Ventspils krepšininkams, tai nebūtų jokia tragedija, nes šiandien Nevėžis pademonstravo, kad yra žymiai stipresnis už Ventspils ekipą. Bent jau šiandieną, bent jau čia ir bent jau iki šios akimirkos. O dabar Nevėžio penkete yra žmonės, kurie įprastai rungtyniauja labai nedaug. Šarūnas Kulevičius, Rolandas Jakštas, Vidas Ginevičius, Arminas Kelmelis ir Darius Šilinskis. Ir jeigu šitai kompanijai nepavyktų išlaikyti to solidaus pranašumo, tai nieko tokio. Bet iš tikrųjų tai ir Robertas Štelmacheris jau savo penketę nebeturi tų smogiamųjų vyrų. Nemažai jaunimo. Edgaras Štelmacheris, Tomas Leimanis, Andrejus Gražulis, na, iš vyresniųjų liko tik tai Davis Lėjas Meiris, o neseniai į aikštelę nuo atsarginių žaidėjų suolo pakilo ir dar vienas jaunelis, tai yra aukšta ūgis Igoris Gromovas, 2 m14, toks yra jo ūgis ir kaip tik dabar jis grūmėsi su Dariumi Šilinskiu. Dvi minutės ir 53 sekundės lieka žaisti iš toli. Dabar metai pataiko Tomas Leimanis, net panašu, kad apšylo jaunasis 18-metis Latvis. Ir dabar pelno savo penktąjį tašką. Tarp kitko, Leimanis su tais 5 taškais yra vienas rezultatyvesnių komandos krepšininkų. 12 taškų surinko Williamsas, 7 pelnė Tomo Leimanio sąskaitoje 7 taškai. Jis yra antras pagal rezultatyvumą. 5 surinko Artimas Butjenkovas ir rezultatyvesni tik tai Grantas ir Zakis pelnė po 6. Štai toks rezultatyvių žaidėjų sąrašas. Ir vos 52 taškai, kurias pavyko per 37 krepšinio minutės pelnyti Ventspils ekipai. Kulevičių Šilinskis čia bandė kažką nuveikti labai jau įspūdingai, tačiau iš to nesigauna nieko. Ginevičius vagia kamuolį. Čia sumaištis, Kelmelis prie kamulio prišoko, tačiau grįžta jis Ventspils krepšininkams į rankas. Tiesa, kamuolys nebuvo užvaldytas, todėl
Ventspils ekipai laiko atakoje daugiau neatsirado, 3 sekundės. Gražulis 2, nemato laikrodžio. Leimanis meta iš toli jo priverstinį šūvį. Maždaug iš 9 metrų atakavo jis, metimas tikslo nepasiekė. Kulevičius pro galinę liniją, ieško komandos draugų, Jakšta. Asai. Ir Olandas Jakštas. Mes du baudos metimus, bet po minutės pertraukėlės. Nu, ko gero, Gintaras Leonavičius dabar dar nori tokią edukacinę minutės pertraukėlę pravesti tiems jauniesiems krepšininkams arba tiesiog tiems, kurie rečiau rungtyniauja įprastai. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Tiesiog sudarojo šį vakarą Nevėžis Ventspils ekipą, liko minutė 53 sekundės iki drąsiai sakau rungtynių pabaigos. Rolandas Jakštas stoja mesti 2 baudos metimų, na bet Kėdainių komanda po šių rungtynių neturės kada ilsėtis ir kada džiaugtis pergalę. Labai smagu, kad pavyko iškovoti šitą psichologišką ir turnyrinę prasme reikšmingą tašką, tačiau reikia žiūrėti į priekį ir šitą laimėjimą jau pamiršti. Pirmiausiai Nevėžis buvo pernelyg gilioje dobėje, kad galėtų džiaugtis štai tokiamis pergalėmis ilgai ir jau sausio 7-ąją, tai yra po poros dienų antradienį, laukia Lietuvos krepšinio lygos dvikova išvykoje Pasvalyje su Pieno žvaigždėmis. Ten niekam niekada nebūna lengva ir Pasvalio Pieno žvaigždės ten savo žiūrovo akivaizdoje šį sezoną netgi nušlavė Lietuvos krepšinio lygos vienus lyderių Tony Bet krepšininkus. Ta komanda, kuri pralaimėjo tik tai 2 kartus šį sezoną ir iškovojo 12 pergalių. Todėl Kėdainiškių laukia daugiau nei rimtas išbandymas. Susikauti su Pieno žvaigždėmis. Na ir taip pat jau netrukus sausio 12 dieną Kėdainių Nevėžio komandos laukia kova su Kauno Žalgirio komanda. Tai yra lygiai po savaitės sekmadienį čia Kėdainiuose Žalgiris egzaminuos Kėdainių Nevėžio ekipą. Ir pasižiūrėsime, kaipgi Kauno komandai seksis čia žaisti su Kėdainių komanda. Pastaruoju metu Žalgiris nežyba. Čia klysta Kėdainių ekipa. Ir čia Kėdainiuose Vilniaus Lietuvos ryto komanda daug, labai daug vargo neturėjo. Kita vertus, Lietuvos rytas pastaruoju metu irgi rungtyniauja geriau negu Žalgiris. Bet visi atsakymai į klausimus, ar pavyks Nevėžiui patampyti nervus Žalgiriui jau po savaitės. Na, o Baltijos krepšinio lygoje Kėdainių komanda tokio super įtempto grafiko neturės. Čia varžovo ataka ir prasižengė Arminas Kelmelis. Dabar tik tai sausio 21 dieną Kėdainių komanda žais su Liepajos trijo bet ekipa. Taigi po daugiau nei 2 savaičių tos rungtynės vyks Latvijoje. Taigi galės didesnį dėmesį skirti Lietuvos krepšinio lygui Kėdainių komanda, kurioje iš tikrųjų reikėtų pasitvarkyti reikaliukus. Priminsiu, 4 rungtynės iš eilės pralaimėjo Kėdainių komanda LKL pirmenybėse. Ir po tų nesėkmių dabar jau savo sąskaitoje turi net 6 pralaimėjimus ir 7 pergalės. Bet prisimenant tai, kad Nevėžis sezoną pradėjo 5 ar net 6 pergalėmis iš eilės Lietuvos krepšinio lygoje. Tai šitas rezultatas dabar jau nebeatrodo toks įspūdingas ir geras. Kelmelis čia klimsta. Na, akivaizdu, kad trūksta patirties ir jaudinas Arminas Kelmelis net tokioje situacijoje. Sumažino Ventspils pranašumą iki 16 taškų. Nu, bet tegul pasidžiaugia bent jau tuo. Daugiau nelabai yra ko. Darius Šilinskis. Yeah. 75-57 ir po Dariaus Šilinskio dvitaškio metimo nepasižymėjusių žaidėjų sąraše liko tik tai Arminas Kelmelis. Gaila, bet Povilas Butkevičius ir Šarūnas Kulevičius. Šios rungtynės jau baigėsi.
Kėdainių komanda iškovojo 8-ąją pergalę B grupėje ir tampa vienvalde grupės lyderė. Liko tik tai 3 rungtynės iki reguliariojo sezono pabaigos ir Kėdainių komanda yra labai geroje situacijoje prieš atkrintamasis varžybas. Jų tikėsimės, kad tos situacijos nesusikomplikuos. Na, o šis rungtynės jums tiesiogiai komentavau aš, Karolis Tiškevičius, ir atsisveikinu iki artimiausių kovų Sporto TV kanalų. Gero vakaro, ate!